lapkričio 8 dienos trečiadienio laidoje matysite. Klausime, ar visose rajono ugdymo įstaigose iki rugsėjo 1 dienos bus baigti remonto darbai. Kėdainių dekanato šeimos stovyklavo Krakėse. Kita svarbi informacija. Greitai rugsėjo 1 skambutis sukvies moksleivius į klases. Ar visose mūsų rajono ugdymo įstaigose mokslo metus bus galima pradėti laiku? Ar remonto darbai netrukdys pedagogams ir vaikams? Pagrindiniai darbai vyksta tai mūsų darželyje Pasaka, kur iš tikrųjų yra labai didelis projektas, renovuojamas visas pastatas tiek išorė, tiek vidus. Bet statybininkai yra įsipareigoję rugpjūčio 20 dienai atlaisvinti visą vidurį, tai yra abiejų korpuso vidus bus pilnai sutvarkytas, įrengtas ir atiduotas darželį ruoštis tvarkytis, kadangi jie švenčia ir jubiliejų šiais metais, tai tie darbai bus tikrai padaryti ir atiduoti. Nu, išorė nepilnai bus sutvarkyta, bet jie ugdymo procesų iš tikrųjų netrukdys. Toliau yra vykdomi šitos gimnazijų vidaus remonto darbai, savivaldybės biudžeto lėšomis buvo skirta 400 tūkstančių, dėje dalį pinigų turėjimą atiduoti Europos struktūrinių fondų finansuojamam projektam, būtent taip pat šitos gimnazijai, tai šiluminio atitvaro įrengimui, kadangi dalis buvo pripažinta nefinansuojamo išlaido, o už kitą dalį, už 200 tūkstančių, taip pat vykdami vidaus remonto darbai, tai yra 1 aukšto koridorius, vestibiulis, valgykla. Ir ten kiti kabinetai, keičiamos durys visam 1 aukšte, pakankamai darbai vyksta sparčiai ir rugsėjo 1 dienai planuojam atiduoti, sutvarkyti. Taip pat vyksta darbai Akademijos gimnazijoje, buvo taip pat skirta 400 tūkstančių savivaldybės biudžeto lėšų, konkursas įvykęs, statybininkai dirba pakankamai neblogai ir už visą sumą planuojam taip pat rugpjūčio pabaigai darbus atiduoti. Dar buvo 680 skirta Jausvainių gimnazijai, bet jau tie darbai atlikti. Administracijos direktorius Romualdas Gailiūnas sakė, kad dar kelių ugdymo įstaigų vaikai šals ir šią žiemą. Nes šiuose mokyklose pradėti remonto darbus trukdo lėšų trūkumas. Tiek šitus, tiek Akademijos gimnazijos yra daliniai darbai čia. Iki jų pabaigos pakankamai dar reikalingus didžiulis sumos. Tiek vienai, tiek kitai mokyklai, ko gero dar po 1 milijoną, kažin ar užteks. Tai mes pagal galimybės, pagal pajėgumus kiekvienais metais skiriam ir atliekam tik tai dalį tų darbų, tai sakykim po 1 aukštą tvarkam ten, nes iš tikrųjų tos mokyklos nuo pastatymo jos nėra mačiusios remonto nei koridoriai, nei klasės, tai kad nei tualetai, tai jau dalis yra sutvarkyta ir sakykim per 2 metus iš tikrųjų tas gimnazijas baigsim, bet yra pas mus mieste dar 2 mokyklos, tai tiek Aušros, tiek Ryto pagrindinės mokyklos, kurios jokios renovacijos dar nėra matę. Tai tiek išorės darbai, tiek vidaus darbai dar laukia ateitis. Taip pat teikiamės juos struktūriniam projektam, bet rezultatų kol kas pasigirti negalim iš tikrųjų ir tikimybė, kad šiais metais ar kitais metais pradėsim yra pakankamai nedidelė, bet kad 14 metais tie darbai prasidės, tai tikrai dar yra ir Paukštelio pagrindinė mokykla, tai kitais metais iš tikrųjų mes ją baigsim pilną renovaciją, nes buvo kažkada tai atlikta turbūt prieš 10 metų dalinė renovacija, o jinai numatyta yra kitais metais mūsų iš tikrųjų užbaigti. Kalbų mokykla panoro turėti kaip ir savo nuosavybę ir atsiradus galimybei atsilaisvino Paukštelio pradinės mokyklos pastatas, jisai iš tikrųjų savivaldybės biudžetui tapo kaip papildoma našta, nes reikia būtent jų remontui, kalbų mokykla pati iš susirinkto lėšų dalį skyrė, o dalis iš tikrųjų yra savivaldybės biudžeto lėšos ir pakankamai nemažos. Apie 80 tūkstančių bus skirta to korpuso sutvarkymai. Kėdainių dekanato šeimos centras jau nebe pirmą kartą pakvietė į stovyklą šeimas. Deja, šiais metais stovyklauti panoro tik 25 mūsų rajono gyventojai, norintys pabūti su šeima bendraminčiais. Mes norim, kad vieni kitus daugiau pažintų ir tėvai su vaikais daugiau bendrautų.
Juk kaip yra nepaslaptis, tėvai visada nori vaikų atsikratyti. Ir paskui sako, kodėl tas vaikas toks nedraugiškas, toks negeras, kad vaikai, tėvai išmoktų vaikus mylėti. O jeigu mylės tėvai vaikus, nors atrodo ir mylimės juos, bet vaikai dvigubai mylės. Ir šiandien paskaitė, kai tik buvo apie tą meilę, vaikų meilę, ko vaikam labai trūksta. Ne vien tik maisto, ne vien tik tai, kad į mokyklą išleistų, bet tėvų meilės reikia, kad jie paglostytų tą vaiką. Ne vien tik bartų, bet kitas iki tik juos girtų. Bendrauti tėvams su vaikais. Kada išmoks šeimoje bendrauti tėvai ir vaikai, taip pat išmoks ir sutuoktiniai. Stovyklautojai galėjo susipažinti su Krakių apylinkėmis, aplankyti Kaltenio parką, Žirgyną, Kotriniečių vienuolyną, norintieji apsilankė senelių namuose, nuvežė lauktuvių. Dalyvavo šventose mišiose. Krikščioniška šeima gali dalinti savo patirtimi. Šeimos gali bendrauti tarpusavį, jos gali pasidalinti tai, kas buvo sunku, nes visada praktika ir patirtis yra pati geriausia mokykla, tik taip įmanoma kažką tikrai išmokti. Tai vat, kaip jie išgyveno sunkiose situacijose, kaip jie surado Dievą. Man atrodo, kad šiandien Lietuvoje per daug nepopuliaru kalbėti apie tikėjimą, ar ne? Ir jeigu dar susirenka šeimos ir kalba jos, ir jeigu jos dalinasi, tai man atrodo, tai yra skatintinas reiškinys, nes jos atranda Dievą ir savo šeimoje, atranda tą kitą asmenį, kuris savotiškai nematomai veikia, nes mūsų tikėjimas iš tikrųjų yra du žodžiai tikėjimas, ir mes galime pasidalinti kartu, kaip mes einame, kaip vienos šeimos eina, kur joms sekasi, kur jos gali save atrasti, ir kur nesiseka, kad galėtų iš tikrųjų išgyventi šeimą kaip meilės bendruomenę, kaip krikščioniškos meilės bendruomenę, kur pats Dievas yra jų susitikimo vieta. O šeimos, kurios turi tikėjimą, ne tą, kurį turėjo mūsų seneliai, ar ne, tradicinį kažkokį ten, ne tą, kur močiutės kalba rožinius ir pamiršta, kad jos yra, kai išeina iš bažnyčios, kad jos esą tikinčios, bet tą, kai susitinka su Kristumi realiu, kai patiria jo bendravimą, jo veikimą šeimoje, kaip asmeniai. Tai manau, kad tai, kai su kuo bendrauji ir tai, ką myli, ir kai tas, su kuo bendrauji ir ką myli, yra tavo tvarumo pagrindas, tai manau, tai, ko ieškai, tai randi, jeigu ieškai tvarumo jame, ir jeigu Kristus tampa tavo pagrindu, tai ir šeimoje, man atrodo, yra. Yra tvaresnės ir tvirtesnės jos. Pasirašytas susitarimas dėl Kėdainių bendrojo lavinimo mokyklų moksleivių draudimo Kėdainių mieste ir rajone, perėjose ir sankryžose. Kėdainių rajono savivaldybė ir akcinė bendrovė Lietuvos draudimas rūpiučio 6-ąją pasirašė susitarimą dėl Kėdainių bendrojo lavinimo mokyklų moksleivių draudimo nuo nelaimingų atsitikimų Lietuvos draudimas akcijos Apsaugok mane metu. Visą rugsėjį bendrojo lavinimo mokyklų moksleiviai bus apdrausti Lietuvos draudime nuo nelaimingų atsitikimų, jeigu jie atsitiktų kertant gatvę ar kelią, pakeliui į mokyklą ar į namus. Be kitų įsipareigojimų, savivaldybė turės savo lėšomis iki rugpjūčio 27 dienos pažymėti akcijos ženklų visą susitarimo priede nurodytas perės prie Kėdainių bendrojo lavinimo mokyklų. Lietuvos draudimo pagrindinis įsipareigojimas yra savo lėšomis apdrausti moksleivius nuo nelaimingų atsitikimų. Ketvirtadienio Kėdainių garsas visai kitoks nei tikitės. Jame nerasite ne vienos blogos, ne vienos skandalingos, ne vienos kasdieninės žinios. Jis visas šventiškas, miestas sveikinantis su gimtadieniu. Ketvirtadienį prasideda ne 3 dienas truksianti gausiomis pramogomis ir įdomybėmis viliosianti miesto gimtadienio šventė. Tad Kėdainių garsas kviečia jūs kartu tiesiog pasidžiaugti ir pažvelgti atidžiau į savo miestą. Šis laikraštis visų mūsų dovana mylimam miestui. Jame dalinamasi šviesiausiomis mintimis, svarstoma, kuo Kėdainiai ypatingi, kokio šio miesto perspektyvos. Laikraštį rasite ir miesto vadovų, ir visas gyvenimo sritis kuruojančių atsakingų specialistų, ir įstaigų vadovų, ir nusipelniusių krašto kultūrai žmonių, ir paprastų šio miesto gyventojų, bei seniausių rajono laikraščio darbuotojų,
pastebėjimus apie Kėdainius. Susitikime miesto šventėje. Kėdainių miesto šventė jau čia pat. Tuo galima akivaizdžiai įsitikinti, skaitant ketvirtadienį Rugpjūčio 9-osios rinkos aikštę, nes joje nemažai vietos skirta artėjančiai miesto sukakčiai. Rajono meras Rimantas Diliūnas tą progą sveikina visus skaitytojus ir kartu su vicemere Nijolė Naujokienė svarsto, kuo ypatingi Kėdainiai, ar gera juose gyventi, taip pat prognozuoja, koks miestas bus po 10 metų. Norintie dalyvauti šventėje, kuri šiemet prasideda ketvirtadienį ir truks 3 dienas, rinkos aikštėje gali rasti ir išsame visų renginių programą. Taigi, šio laikraščio skaitytojams neteks aklai ieškoti, kada ir kur nueiti, ką pasirinkti. Netokios smagios temos laikraščio numerio gilumoje. Vagys nenurimsta nei per vasaros karščius, nei per lietų. Tad informacija apie jų darbelius naudinga, kaip perspėjimas apie būtinybę būti budresniems ir labiau saugoti savo turtą. Mėgstantiems sportą – teminis puslapis, kuriame daugiausia kalbama apie krepšinį, nors olimpiados tema tai neprilyksta, bet tikriems šio sporto mėgėjams turėtų rūpėti ir permainos Kėdainių krepšinio klube. Puslapis sveikata ir gydomus, jis skirtas visiems, bet temos šį kartą labai skirtingos – viena skirta moterims, kita vyrams. Jubiliejinė miesto šventė bus minima Rugpjūčio 9-11 dienomis. Mat šiemet sukanka 640 metų, kai miestas pirmą kartą paminėtas rašytiniuose šaltiniuose. Todėl numatoma gana plati ir spūdinga šventės programa. Rugpjūčio 11 dieną šeštadienį šventė prasidės 7 valandą Česlovo Milošo, Paeismilgio, Senojoje gatvėse, prekymečių, tautodailininkų, ūkininkų muge. Taip pat vyks blusų turgelis. Didžiosios rinkos aikštėje vyks gyvųjų tradicinių Lietuvos amatų demonstravimas. 10 valandą Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje vyks šventų mišių auka už Kėdainių miestą ir jo žmonės. Gėdos Vilniaus arkikatedros bazilikos didysis choras. Kėdainių krašto muziejui 90 metų, todėl prie jo nuo 9 iki 11 valandos vyks smetonmečio Kėdainių fotoatelyje. Didžiosios rinkos aikštėje nuo 11 iki 14.30 vyks teatralizuotas kunigaikščio Jonušo Radvilos sveikinimas, brolijos viduramžių pasiuntiniai programa. Daugiakultūrėme centre 12 valandą susitikimas su Kėdainių krašto garbės piliečiu dailininku Aloyzu Stasiulevičiumi ir jo kūrybinių darbų pristatymas. Ant Dvaro kalno prie Kėdainių kultūros centro 15 valandą miestelėnų sueiga. Brolijos viduramžių pasiuntiniai programa – jubiliejinis kepsnys ant iešmo. Šventė užbaigs miesto parke 20:30 vyksiantis vakaro koncertas. Atlikėjai – Evelina Sašenko, Liudas Mikalauskas, Jeronimas Milius, Rafailas Karpis, Lietuvos simfoninis orkestras, dirigentas Jonas Janulevičius, renginio vedėjas Vytautas Rumšas jaunesnysis. Po koncerto dangų nušvies šventinis fejerverkas.